Chebra, negalvokit apie bobas, užsimkit savais reikalais, nes bobas ateina, išeina, o verslas ne, verslas arba žlunga, arba pasiseka. Tai galvokit, kaip turėti babkių. Bobos jos pačios ateis, nelįskit jūs prie tų bobų, tegul jie savo gyvena, savo gyvenimus. O kai reikės papys, tai pačios ateis ir papys jūs taip, kaip nepisa jokia boba. Iš patirties žinau. You know what happened with the D.R.E.